Taigi, sveiki visi, šiandien parodysiu ant 2015 Fermin simuliatoriaus, kaip gauti babutės paskolą. Jūs pirma, įsijungiate žaidimą ir sukuriate naują seifą. Po to tiesiog jį saugokite. Kai viską atliksite, išeikite į žaidimą. Visiškai. Tupūdimas yra oro. Tada nueikite, kur randasi jūsų dokumentai. Žaidimo aplankas My Games. Farming Simulator ir štai jūsų seifas. Susirandate štai šitą. Karjeris įdėlį. Atsidarykite jį su notpado. Ir ieškokite užrašo su money. Štai jis. Money. Jeigu netinkite, dar rašykite kokius 401, 2, 3, 4, 5. Užteks. Jis saugokit. Pasileiskite iš naujo žaidimą. Karjera. Štai turite karjerą su didelė babutės paskola, taigi galėsite pirkti tai, ką norite. Visa.